Pabandykite atspėti, kas sieja šiuos autobusu keliaujančius žmonės. Žavingas moteris ir impozantiškus vyrus, visai dar jaunolius ir jau brandžius balančiais smilkiniais. Kur jie važiuoja, dabar netaip svarbu. Svarbiausia, kad jie yra, kad juos vienyje meilį muzikai ir šiauliams, bei skambus pavadinimas – polifonija. Choras Polifonija išaugo iš Danutės ir Sigito Vaičiulionių 1974 metais Šiauliuose įkurto senosios muzikos vokalinio ansamblio, vienintelio Lietuvoje dainavusio renesanso ir baroko epochų kūrinius. 1986 metais Polifonijai suteiktas profesionalų statusas ir ansamblis tapo Lietuvos valstybinės filharmonijos Šiaulių valstybinių kamerinių mišriojų chorų, į kūrėjų nuopelnas choro istorijoje neabejotinai milžiniškas. Tai buvo pirmas toks jau kolektyvas, profesionalus kolektyvas, kuris buvo įsteigtas Šiauliuose. Nu, čia, žinoma, didelis nuopelnas yra Sigito Vaičiulionio, kad nepriklausomybės pačioje aušroj buvo, nu, čia suprantama, buvo sunkumų su mūsų profesionaliais kolektyvais, nes pinigų staigiai nebeliko, daug kur visi valstybinis finansavimas tokant užsidarė, o profesionalo meno mes turėjom gana didelį, platų meną. Tai dabar ką išlaikyti, ką ne. Ir filharmonija buvo, o kadangi choras Polifonija buvo kaip filharmonijas, kaip Šiaulių filharmonijos kolektyvas, tai buvo taip mintina, filharmonija sumažinta dotacija, sumažinti pinigai, nebegalima normaliai išlaikyti simfoninį orkestrą, tenais kamerinį orkestrą. Nu, tai ką, nu, chorą reikia uždaryti, Šiauliams chorą nereikalingas uždaryti. Na, aš prisimenu, kad tada meno tarybai filharmonija buvo didelė kova, didelį ginčią ir aš, aišku, kaip šiaulietis, tai kovojau už šiauliečius. Ir labai džiaugiuosi, kad vis tik tai pavyko surasti vat, tą sprendimo būdą. Filharmoniją, aišku, išlaikyti nebegalėjo chorą. Bet pavyko tais laikais chorą padaryti valstybinį. Jis yra valstybinis. Taip kaip simfoninis orkestras, kaip kamerinis orkestras, yra valstybinis kolektyvas. Ir tai yra pirmas Šiauliuose muzikinis valstybinis kolektyvas. Nes anksčiau jokio valstybinio muzikinio kolektyvo Šiauliuose nebuvo. Ir kad tai pavyko ir atlaikyti tą, pasakyčiau, tam tikrą tokią kovą, kuri, nu, tais laikais labai suprantama man, aš iš tikrųjų su pinigais buvo labai, labai, labai sunku. Ir kad choras su mažais atlyginimais vis tik tai tą, vat, sunku išbandymą atlaikė, išstovėjo, ir prašau, šiandieną jau 40 metų. Šiandien choro repertuaras ypač platus, nuo senosios iki šiuolaikinės muzikos, nuo chorinių miniatiūrų iki didelių formų kūrinių. Koncertuota 14 užsienio šalių, pelnyti apdovanojimai tarptautiniuose festivaliuose Lenkijoje, Brazilijoje, Italijoje. Net užsienio spaudoje polifonijos veikla priskiriama prie ryškiausių Europos meno kolektyvų. Tuo tarpu patiems dainininkams choras – tai lyg antrieji namai, be kurių jau neįsivaizduojamas jų gyvenimas. Todėl su daina lūpose ir širdyje čia praleidžiami dešimtmečiai. Žinoma, susidraugavau per tiek metų labai iš vis, kaip pačioj pradžioj dar, tai buvau studentė ir maestro Vaičiulionis pakvietė. Ir ten tada pati pradžia buvo irgi labai graži, ten buvo, aš buvau jau jauniausia, sakykime, paskui, ai, tiesa, Gintarė Skerytė buvo jauniausia, bet mes papuolėm tie jaunesni tarp tokių asmenybių jau ten. Ir mes papuolėm į tokią aplinką, kurie ir kaip žmonės, kaip asmenybės jau subrendė, labai labai puikų žmonės. Ir tas davė labai ir tos kelionės kartu mes iš tikrųjų susidraugavom. Ir jau ir dėl to mes ėjom, kad ten buvo ir puikia aplinka, puikų žmonės, ir vadovai, ir viskas. Važiuodom į televiziją, darydom įrašus, patui po įrašų būdavo baliukas, toks bendras aptarimas, tokia gera nuotaika, smagu, gera. Tai augot ne tik kaip profesionalai, bet ir kaip asmenybės. Be abejo. Bendras, buvo svarbiausia tikslas sujungti visus į branduolį, kad jie visi būtų kartu, ir čia buvo labai gera politika. Neturintiems su choriniu dainavimu nieko bendro, turbūt net neįsivaizduojamas tas stiprus emocinis bendrumo jausmas, kai į vieningą skambesį susilieja kiekvieno atlikėjo balsas ir kūrinys suskamba tikrąją savo jėgą.
Dėl to momento verta dirbti, neskaičiuojant laiko ir pastangų, negailint balso. Tai yra energetinis užtaisas pirmiausia didžiulis. Tai yra jėga bendro dainavimo, niekada ansamblį to nepajusi, kada jungtinis choras padainuoja ypatingai dvasinę. Teko Šiaulių katedrui klausyti Kauno valstybinį chorą, Jendelio Leliuja, kai jie uždainavo, tai man per nugarą skrūzdėlis vaikščiai. Tai buvo kažkas neapsakomų. Tai... O jūsų tą dieną, jaučiu tą patį? Be abejonės jaučiu tą patį, nes vat, ta visa masė, sakykime, ko didesnis choras ir, ir nors mūsų buvo kamerinis, sakykime, dabar va, paskutinį, kiek tai 20 metų, ar ne? Daugiau viškutį. Bet man tai asociacija tokia, kad vat chorė, kai dainuoja, tai būna tokių kūrinių, jeigu dar su dirigentu yra labai didelė tokia, nu, tarpusavio supratimas ir, ir tas toks išgyvenimas, kad tai kaip į kokią jūrą, kaip į kokį vandenyną, tu tiesiog atrodo paneri. Ir va tas va, toks jausmų, man tokios bangos, tokie, va, man tai yra va, susijęs su tuo tokiu, tokiu plaukiu, muzikos garsuose. Choras tai yra ansamblis, tai yra didelis ansamblis, tai paprasčiau žmogui suprantamesnė kalba kalbant, tai yra didelis ansamblis, kuriame yra taip, kad kuo didesnis choras, tuo yra sunkiau padaryti, kad jisai viską darytų kaip vienas. Choras tai yra kartu, lygiai taip kaip orkestras. Orkestrė daug muzikantų, simfoniniam orkestrė 100-120. Bet jie groja visi kartu, jie groja tada, kada reikia. Jie groja taip, kaip reikia. Jie viską daro visi taip, kaip vienas. Čia tie patys uždaviniai yra. Reikia jausti savo kaimyną, jausti savo kolegą, reikia girdėti kitą balsą, reikia girdėti, ką dar aplinkui, kas dainuoja, reikia laiku įstoti, reikia laiku pabaigti, kartu pagarsinti, kartu patylinti. Čia yra ką veikti. Prie choro vardo garsinimo prisidėjo ir savo pėdsaką choro istorijoje paliko Gediminas Ramanauskas, polifonijai vadovavęs 5 metus. Nuo 2011 metų chorą kūrybiniu keliu veda Tomas Ambrozaitis. Tikro žemaitiško charakterio, itin ambicingas ir nuoseklus, jis dar ir Šiaulių patriotas, neslepiantis savo gan žloko tikslo. Mano siekis, mano noras galbūt, svajonė, sakykim, šito kolektyvo adresu. Tai yra, kad, na, kad mano noras yra, kad mes visada alsuotumėm Vilniaus kolektyvams į nugarą. Ir kad jie visada jaustų, kad kažkur Šiauliuose yra toks kolektyvas, su kuriuo mažų mažiausiai reikia atitinkamai skaitytis. Kad jie jaustų, kad nesakyt, kad tik Vilniuje yra visi orkestrai, kad tik Vilniuje yra visi chorai, kad tik Vilniuje yra geriausi balsai, kad tik Vilniuje vyksta gražiausi projektai, nes visa gražiausia bažnyčių plejada ten yra pastatyta kažkodėl, nežinau, kuom Šiaulių katedra prasta. Kuom? Kuom praščiau negu Vilniuje? Niekom. Tai jūs Šiaulių krašto patriotas. Aplamai, aš visu, kitos pusės Lietuvos, nes mane labai nu, piktina, arba kaip čia pasakyti, negali sakyti piktina, reikia kažkaip švelniau pasakyti. Kad viskas yra Vilnius. Nuvažiuoju, vat, aš dainu švensi, šitos dainu švensi, esu kūrybiniai grupiai vienas iš narių. Jie net nekreipia dėmesio, jie kalba Vilnius. Vat kaip į Vilnių, kaip Vilnius, mes čia taip, čia gana. Aš taip sėdžiu, sakau, tai ponai, tai kam jūs tą visą Lietuvą tempėt į tą dainu šventį? Tai pastatykit Vilniaus chorus, susistatykit mikrofonus ir dainuokit. Kiek sutaupysit, sakau, visi ordinus gausit iš prezidencijos. Sutaupysit šitiek pinigų. Nereikės traukinių, nereikės maitinti, nereikės nakvindinti, nereikės peržiūrų, nieko nereikės. Ir kas beliks? Tai kokia kita Lietuva bus? Nieko, tokia nieko nebeliks. Nu. Ai, ten Lietuvoj kažkur, ten kažkas ten. Ką? O mes Vilnius, mes taip.
Nesvarbu, kad dainuoja, nu, švelniai kalbant, nu, ne pagal Vilniaus pavadinimą, bet Vilniui. Dabar valstybinis kamerinis choras Polifonija vienas žinomiausių Lietuvos profesionalių chorų. Ir ne be reikalo, o pelnytai. Tai pripažįsta net pasaulinio garso grandai. Taip pat ir Polifonija norėčiau pasakyti, kad jie yra entuziastai, labai jie visi choro dalyviai, yra vadovas, pasipatingai jie yra užsidegę, jie nori tos kokybės, jie dirba, juk mes žinom, kad tai nėra labai aukštai apmokamas kolektyvas, tai nėra darbas, kurį tu turi daug dirbti, bet ir paskui esi gerai atlygdamas. Ne, čia turi labai daug ir sudėtingai dirbti. O, kaip aš tą kartą kartuoju, išmok tokias mišės. Bet jie ne tik tas Bacho mišės, jie daug stambios formos kūrinių jau dainuoja ir su orkestras, ir čia aš visų ir neišvardinsiu, ir aš pats ne vienas sudirigavęs. Aš tik paminėjau patį didžiausią, patį sudėtingiausią, manau, tos pačią viršūnę aureolę to darbo, kuris atliktas. Tai vat, manyčiau, kad tai yra ambicingas labai kolektyvas, entuziastingas, kuris turi tikslą ir veržliai jo siekia, nenusileidžia. Polifonijos indėlis į gimtojo miesto kultūrinį gyvenimą ryškus ir lengvai pastebimas. Choro iniciatyva kasmet rengiama Šiaulių tarptautinis velykinis muzikos festivalis Resurrexit. Šis festivalis pelnytai tapo vienu iš kiliausių ir miestelėnų mėgstamų muzikinių renginių Šiauliuose. Choras koncertavo su stipriausiais Lietuvos, o taip pat su žymiais Švedijos, Italijos, Baltarusijos, Ukrainos ir Rusijos orkestrais. Polifonija mielai bendradarbiauja su Šiaulių miesto muzikos atlikėjais, dalyvauja įvairiuose projektuose. Ir visada choro siekis – tobulo atlikimo paieška. Kiekis, chorų kiekis – tai nereiškia, kad jie visi chorai yra geri. Arba jeigu, pavyzdžiui, yra, kaip aš sakau, pagonai valstybinis choras, tai yra savaime turi būti labai gerai. Nu, aš, pavyzdžiui, va, dirbčiau dabar kokią mažą miestelį, turėčiau kokį mažą chorelį ir atvažiuoju dabar koncertuoti į tą miestelį valstybinis choras Polifonijai. Paskutinius centus surenki, perki bilietą, nes tu eini pasižiūrėti, kaip reikia dainuoti, kaip turi skambėti choras. Valstybinis choras, kas tai yra? Tai yra aukščiausias lygis. Pavyzdys. Taip turi būti. Nu, bet kokiam chorui neteiki, nesuteiki valstybinio choro statusą. Čia visi galėtų būti valstybiniai, bet dėja nėra. Tai va, tas akmuo ir slegia. Tai yra žiauriai atsakomybė. Žiauriai prieš koncertus būna kartais tokį savijautų. Praneša, dar choras neišsirikiavė scenai, praneša. Dainuos Šiaulių valstybinis kamerinis choras Polifonijai. Ir linksta rankus už tai, kad tu žinai, nu, aš žinau, ką aš darysiu, choras žino maždaug, ko iš manęs laukti, bet aš nežinau, ar gausis, ar ne. Ir aš negaliu pasiteisinti, kad, nu, žinot, šiandien lietus lyja, žmonės chori pavargė, mes vakar turėjom labai sunkų koncertą, mes čia šiandien biškį pusę kojus jums padainuosim. Taip negali pasakyti, nieko nejaudina. Tu turi išeiti, tu turi dainuoti, tu turi duoti rezultatą, puikų rezultatą. O kaip tu jį pasieki, niekam neįdomu. Kiek tu repetuoji? 10 valandų, 12 valandų, 3 valandus, kam, ką tu paaiškinsi? Choras Polifonija pradeda penktąjį savo gyvavimo dešimtmetį.
Kasdienės repeticijas keičia koncertai. Nuo pasirodymo mažose salytėse, nedidukose miesteliuose, iki savo gebėjimų pristatymo prestižinėse salėse. Konkursai, festivaliai, nuolatinės kelionės po Lietuvą ir pasaulį bei kasdienės pastangos pateisinti garbingą valstybinio choro statusą sudaro jo egzistencijos prasmę. Didelis laimėjimas yra, kad gimė toks kolektyvas, o čia jau, kaip sakiau, Sigito Vaičiulionio nuopelnas, kad jis išliko labai toks kryptingas, klasikinės, senovinės muzikos, paskui jau kaip nepriklausomybė atėjo tada religinės muzikos, akcentas buvo, ir vot išliko iki šiol, jis yra. Kitką, ką aš norėčiau pabrėžti, tai, kad ir šiandieną išsilaikyti profesiniam kolektyvui netai paprasta, nes reikia pateisinti, motivuoti savo egzistenciją. Nes jeigu tu tik tai gauni dotaciją, gauni kažkokius tai atlyginimus, nu gerai, koncertus suruoši vieną, kitą, trečią, tai čia dar ne tas atvejis, kad reikėtų skirtos pinigus. O svarbiausiai motivuoti, kad jie būtų reikalingi, kad tas choras būtų reikalingas, kad jis būtų sugebėtų dalyvauti įvairiuose projektuose, kuriuos jis yra būtinas. Būtent kaip toksai aukšto lygio profesionalus choras. Įmarus, kad choras save pilnai pateisina. Tik nepagalvokite, kad choristai scenoje dažniausiai atliekantis rimtus klasikos kūrinius ir gyvenime tokie pat respektabilūs, susikaupę ir lyg ir ne šio pasaulio gyventojai. Nieko panašaus. Jie tokie pat gyvybingi, linksmi ir net šiek tiek išdykę. Pavyzdžiui, po koncerto kelionės namo metu pusiaukelėje jie surengė šokius. Valia kojas kilnoti, kai net vairuotojas Darius, neretai vežantis polifoniją į koncertus, kaip sakoma, prie meno. Ir armonika jo rankose dainuote dainuoja. Kolektyvo entuziazmas net eilinę dieną krinta į akis. Štai ir ši maža mergaitė repeticijoje kantriai sėdi lyg užburta. Galbūt ji būsima choristė, nes jie atvirai šių žmonių atsidavimas savo profesijai ir pomėgui tiesiog užkrečiantis. Neveltui su daina lūpose ir širdyje jie eina ištisus dešimtmečius. Štai kaip Vitalija ir Regimantas. Polifonijai atidavė net po 40 metų. Labai, labai daug ką pakoregavo mano gyvenime polifonija iš tikrųjų. Nes tiek įsikabinus buvau į tą tokį gyvenimo būdą, į tą būdimą chorį. Nes net ten, nes vyras kažkada norėjo išsikelti arčiau savo gimtinės. Aš įsikabinus laikiausi vien dėl to, kad čia yra polifonija. Vien dėl to ir po šią dieną. Po šią dieną vien dėl to laikausi, kad yra polifonija čia. O jau turėčiau būti ten arčiau Vilniaus. Bet negaliu nutraukti, dar negaliu, dar nors dar šiek tiek. Tiek metas duotas sudėtingas. Ir tai yra iš tikrųjų ne dėl kokio nors atlyginimo, ne dėl ko nors, bet tai yra tas toks, nes, pavyzdžiui, tiek dirigentų esam, yra toks buvęs aukso amžius, kuris man dar iki šiol šildo. Man tai taip, vat, atrodo, mano tas realus gyvenimas, kur aš gyvenu, tą tokį visą gyvenimą. Ir atrodo, praveria duris ir vieni į tą kitą. Man tai vandenynas, jūra, vat, jeigu kapitonas geras, tai atsijungino viską. O būdavo pradžiai šis, kokie maksimalistai būdavo pradžiai, dar čia, kai tik tai gavom valstybinį statusą, mums tada išveždo jau į gastrolės ilgesnės, ten kelias paras būdavom, važiuodom ten rajonų keletą. Tai po koncertų ilgai negalėdom užmigti. Dar jaunesni, mes kalbom, susėdi emocijos, va tą gal reikėjo, gal toj vietu mes ten biškį netaip, gal ten ką. Ne, kol neįsikalbėdom, kokia maža grupelė, buvo toks brandolys. Nu, kaip visokių buvo. Tie, kurie atėjo tik tai šiaip pasižiūrėti arba dėl stažo, arba kad nerado kur nors kitur, buvo ir tokių, jie atvirėjo.
Jie nubirėjo, o vis vien dauguma tai yra tokie, kurie myli dainą, dainavimą patį tą procesą, mokytis, būti va tokioj, nu, koncertiniai būkliai, sakykime, suprantat, tai yra vis vien kaip gyvenimo būdas iš tikrųjų. Jeigu dabar surinktų visus, kurie dainavo polifoniją, yra nuotrauka, kai sustoja visa publika, gausi dvi polifonijas, kiek čia žmonių praėjo. Taip, labai daug praėjo. Arba gal net dar daugiau. Ar jų keliu paseks solistė Aušra, chore dainuojanti dar tik 7 metus, ir dar laikoma naujokė, parodys laikas. Galiu pasisemti daug patirties. Bendradarbiavimas atsiranda, nes yra labai daug žmonių, prie kurių tu turi taikytis. Solistas tai jau vienas, kai esi scenoje, tu esi atsakingas tik už save. Kaip tu tai atliksi, kaip tu perteiksi muziką, kurią tu atlieki. Chore tu esi ne vienas, turi galvoti ne tik už save, bet ir už visus. Tai čia profesionalė tokia, sakykim, prasme. O kokia nors jausminė, emocinė prasme yra skirtumas? Be abejo. Netgi galbūt labiau, galima sakyti, ta muzika tave veža. Nes yra daug žmonių ir net nemok dabar išsireikšti. Ta pati emocija padvigubėja, nes scenoje labai daug žmonių yra. Dar kartais, jeigu būna orkestras groja, ta didybė tiesiog pakelėja tave, kai tu esi scenai ir atlieki tokią didingą muziką. Ar įsivaizduojat, kad galėtumėt chore, tarkim, toje pačioje polifonijoje išdainuoti 40 metų? Oi, sunku pasakyti. Galbūt. Pripažinimo ir sėkmės lydima polifonija tęsia savo kelionį į muzikos gerbėjų širdis. Kaimo kultūros namuose, bažnyčiose ar valdovų rūmuose visur dainuoja su aistra ir pagarba klausytojai ir savo žanrui. Jos skambesių mėgaujasi jau ne pirmą kartą. Regis, kad ir būsimųjų choras taip pat nepaliks abejingais. Gal ir ne kiekvienas atras chorinio dainavimo žavesi, bet tie, kurie ištikimi amžių patikrintoms muzikos vertybėms, tikrai įsimins skambų pavadinimą – polifonija. Choras tiesiog neleis savęs nepastebėti. Turiu kombinuotis. Vien tom, kad jau tam chorui yra 40 metų ir kad tas choras gyvuoja ir gerai gyvuoja. Ir aš tikiu labai šito choro ateiti. Labai norėčiau, kad tas choras turėtų gražų kolektyvo gyvenimo kūrybinį. Tokį ištisai, kad ieškotų, kad būtų ištisai ieškojime ir siekime to, ko gal labai norim visi pasiekti tą kažką, kas, vat atrodo, vat jeigu bus taip, tai bus super. Bet vat sieki ir tas kažkas vis tolin pabėga. Ir vėl tu prie jo eini, ir vėl jisai tolin pabėga. Bet visą laiką reikia nenustoti.